Sveiki visi užsukę į mano kanalą Cross the Cherokee. Mano vardas Agnė ir aš šiandien jums parodysiu sausio mėnesio apžvalgą. Apžvalga bus tokia, nežinau ar įprasta ar neįprasta, tačiau parodysiu taipogi, kas įeina į tam tikrą rinkinį. Aš anglišką video dariau, todėl aš jau nuėmiau pilnai pakuotę, bet na kaip vis tiek bus matyti, kaip ten viskas su juo yra. Taigi, pirmiausiai, aš norėčiau parodyti tai, ką aš čia suvinėjau dabar. Tai yra mano vienas iš tų rinkinių iš Abris Art su medūzom, Night Dance vadinasi, tai naktinis šokis, AB735, dydis 27 ir 40 mm, 26 spalvos karoliukų. Biserio, kaip kitaip dar. Ir du iš jų iš tikrųjų yra mažesni tie. Jie yra pagal presijos, man atrodo, kad 13 dydžio karoliukai. Tai ten Charlotte, ar kaip ten jie vadinasi, iš tikrųjų, aš nežinau tiksliai, nes aš presijos, nu, aš jos neperku atskirai, aš jeigu yra rinkinys kažkoks, tada tuo taip ir suvinėjau atskirai, neperku. Galvojau kažkada nusipirkti, jeigu rasiu kokiu nors gražių spalvų ir taip toliau, galbūt nusipirksiu, bet aš daugiau mėgstu toho ir aš toho visą laiką užsakinėsiu dabar iš Lietuvos, iš hobbyline.lt, man labai patiko. Atėjo ne per greičiausiai, taip kaip turėtų būti iš tikrųjų, bet žinant kokią situaciją, tai manau, jokios čia problemos nėra, kad atėjo per 2 savaites, o ne per 1. Taip pat, čia viskas yra su presijosa, išskyrus tai, kad nėra parašyta kodų presijosos, o karoliukų yra tikrai gražių ir galbūt aš net norėčiau nusipirkti atskirai. Taigi, aš pradėjau. Įdėjau į arabeską rėmą, aš pradėjau ir atrodo štai taip, mano čia šita visa pačia jau yra suvinėta. Na, čia pasuvinėjau aš praktiškai 2 dienas prisėdus, vat taip truputėlį, kol prie kompo reikėjo, tai tiesiog taip gražiai čia viskas. Ir dar truputėlį vat šitoj vietoj čia. Na, ir. Galvoju, galbūt reikėtų pasibaigti man va šitą pirmiausiai, tada keliauti taip. Pirmyn atgal tos medūzos apačioje. Suvinėjasi labai smagiai. Raktą matote, štai čia aš jį jau nukirpau. Tai yra mano schema. Atskirai jokios kitos schemos nebuvo. Tai viskas yra vat, būtent šitom šitą juostelį. Maišosi, kadangi yra 26 spalvos ir atrodo labai keistai kai kurios. Pavyzdžiui, numeris 8 tai yra permatomas biseris. Ir jisai yra vat štai šitoj vietoj, aš bandysiu pritraukti, jisai yra vat štai šičia ir kadangi tas apačioj visas tas fonas kur ir schemos, kaip čia karoliukas tas pavaizduotas, jisai yra toksai tamsus, tamsiai rožinis manyčiau. Tai tas permatomas karoliukas atrodo kažkaip keistokai, aš galvojau netgi vienu momentu, kad ar nebus taip, kad aš pasiėmiau ne tą spalvą. Bet viskas tvarkoja, viskas susitikrinau ir praktiškai žiūriu nuolat į viršelį, taipogi. Tai kadangi viršelį atrodo, vat štai šitoj vietoj irgi taip, na, rožinis kažkoks, į tą pusę bent jau, tai manyčiau, kad taip ir turėtų būti su permatomu čia. Taigi, pirmiausiai, tai prieš rodant, kas įeina į tą rinkinį, aš parodysiu, kaip aš jį organizavau. Tai vat neseniai matytas, šeštanį berods aš filmavau pirkinius ir buvo šis organizeris. Aš kaip tik dėl šito rinkinio ir pirkau organizerį iš daugiau tų spalvelėm įsidėti, aš dabar net nematau. Berods yra 35 skireliai. Vat galvau, čia galbūt kitoks dar, bet ne, 35 skireliai, 20 aplinkui, toliau čia iki 29 eina, na ir čia likė, ne, iki 30 eina ir toliau čia likė. Tai vat, ir organizacija tokia truputėlį prastoka, galima sakyti, nes pakankamai sunku yra ištraukti kryželį, biserį iš būtent tų
vat, vietų, kur yra magnetai, nes adata prilimpa. Tačiau tos vietos, kurios man atliko, pavyzdžiui, va, čia man visai nereikėjo, nes yra tik 26 spalvos, tai man praktiškai 8 skireliai atliko, tai aš pripyliau tų, kurių buvo daugiausiai, tai pavyzdžiui, va, ši čia, taipogi man čia antros spalvos buvo labai daug ir netilpa net į tą kitą organizaciją, kur pamatysit papildomus paskui, tai pripyliau čia ir štai tie mažyliai. Spalvas labai gražios, viskas labai labai spalvinga, bet kartu ir suderinta. Nežinau, man keisto, kai atrodo, vat štai ši spalva, kuri jisai yra permatomas, tik tai rožinis vidus. Tai toks keistokas, žodžiu, aš pritrauksiu ir čia tą visą šiuklę. Vat štai toks biseris. Labai keista man šita spalva žalia, žalsva. Ir labai įdomiai jinai atrodo ten ant to siuvinio, nes jų naudojau. Na ir mėlynos tai tiesiog nuostabius. Nežinau kodėl, bet man labai pradėjo patikti raudoni ir mėlyni karoliukai. Taigi, turbūt, kad būtų geriau man jau patraukti būtent rūšiuoklę, nes jau tikrai, kad nenoriu iš daugiau rinkti karoliukų naujų rindų. Vat štai taip mano likę papildomi, tie, kurie nebetilpo. Vat, ką aš ir kalbėjau, neatsidarė. Tai papildomi tie, kurie netilpo į organizerį, tai liko taip organizuojami, bet aš juos perdėsiu. Čia tik tai šiaip pasidėjau kol kas, nes aš jį tik tai vakar persiorganizavau visą. Būtų tikrai dabar sutikę pasiimti, kad ne pamestą. Bet uždėjau lipdukus su skaičiukais ir jie atitinka būtent tas spalvas, kur ir rakte. Tai viskas taip pačiai, kaip būtų susiūlas, tik tai, kad čia biseris ir truputėlį sunkiau yra jau su juo elgtis. Tai galvau palikti aš viską netgi šitam maišiukuose, taip kaip atėjo, tačiau iš šito viso rinkinio išimti iš maišiukų buvo labai nepatogu, kadangi, na, pamatysit, kaip jie atrodė. Tai aš jums dabar parodysiu rinkinį, kaip... Tiesa, nepaminėjau, siuvinėjau aš dabar baltų, o anksčiau siuvinėjau siūlų juli. Štai šituo. Tai galima sakyti, kad yra labai didelis skirtumas, kadangi, na, juli labai man, kaip pasakyti, mazgėsi ir tikrai nieko gero nebuvo. Tada galvoju pasiimti štai tokią turiu bobiną 0,2. Taip, 0,2 valas, taipogi gan sunkiai per medžiagą tą įėjo, nes medžiaga tai tokia, nu, aš nežinau, kaip ją net pavadinti, iš tikrųjų tokia kaip, nu, palapinims, kaip brezentas. Žodžiu, buvo gan sunkoka, sulaužiau aš jau net gal 4 adatas, kol išsiuvinėjau va šitą dalį, todėl dabar pasiėmiau iš šarnės trana likučius, ir tiesiog suvinėjau su tuo. Tai aš šitą darbelį jau ir patrauksiu greičiausiai. Tai bus geriau matyti, kas kitam tam rinkinį buvo, kas yra. Taigi, Zillions of Drops, tai toks debesėlis, lietutis, AB715. Aš jį atidariu vien dėl to, kad parodyti, kaip buvo viskas suorganizuota ir sudėta į patį rinkinį. Tai į medžiagą buvo įviniota karoliukai, medžiaga atrodo taip, aš prieš tai, kai iš uždėjau ant rėmo savo medžiagą tą medūzoms, aš truputėlį ilgiau palaikiau ištiesta ir kad, nu, tas linijos visos dingtų, bet nes lyginti nelabai norėčiau, nežinau, ar čia iš vis įmanomas toks dalykas kaip lyginimas, rodo, kad galima skalbti 30 laipsnių temperatūroje, bet kas žina, ar verta, tuo labiau, kad čia jokių markerių nieko nereikia, nes schema yra būtent jau ant medžiagos. Taigi, atrodo štai taip. Labai labai gražus visą norėčiau. Ir man labai patiko būtent va šitoje vietoje, čia yra kur išpiešta, kur nesiuvinėjo, čia tik tai tie karoliukai
vat suvinėsis priedo, jeigu žiūrėti į viršelį ir žiūrėti į tai, kas ant medžiagos skiriasi. Mažiau karoliukų čia reikia. Vat nebent čia reikės padaryti kabančius. Ką aš ir anksčiau galvojau, na, kad kabotų, kaip suveri karoliukus ir tada grįžti su siūlo ir ten, žodžiu, tai prisitvirtina. Kol kas neskaičiau pačios instrukcijos, tačiau instrukcija yra rusiška ir angliška. Štai angliška. Ir yra va štai tokia, vat rusiška taipogi. Čia vat ir parodyta, kaip reikės daryti, tikrai bus kabančių. Aš galvojau iš pradžių daryti visus kabančius, bet žiūriu, kad yra suvinėjimų, todėl man nesigaus taip. Tai vat kabančių reikės. Na ir vat štai tokios spalvos, 12 spalvų. Ir atėjo vat taip, čia yra reklama kitoj pusėj. Ir berods Monika šitą turi, aš nežinau tiksliai. Ir čia buvo dome tas žalesis miestelis kryželiu, nežinau, čia bus kryželiu jie ar karoliukais, bet vat, yra tas didysis, žodžiu, tokios reklamos dar. Na ir vat taip eina. Žodžiu, čia yra viskas prisegta, nėra taip, kad vienas tik tai. Tai norint dabar atidaryti, reikia atlupti čia ir taip atsidaro, žodžiu, laikymas pačių karoliukų maišiukuose šituose, taip, va, tarkim, įsitraukiai kažkiek ir padėjai, yra beprasmis dalykas, kadangi sugadintas maišiukas pirmiausia, tai aišku, nėra taip, kad prisegimas eitų per patį tą zip vadinamą į tą, bet vat čia, pavyzdžiui, ir yra, irgi eina taip. Žodžiu, sugadinti maišiukai, bet kuriuo atveju atrodo labai gražiai, bet maišiukus jau nebelaikyti, teks persipilti kažkur. Ir yra 3 adatos. Siūlo nėra, todėl turėkite omeny, kad siūlo nebus, reikės pirkti atskirai. Čia juoda, viskas juoda, aš manyčiau, galima ir juodų suvinėti, galima permatomų, galima baltų. Žodžiu, kaip jums patogiau. Galima suvinėti, pavyzdžiui, vat spalva kaip pagal karoliuką, šitoje va vietoje žalia mėlyna, aš galiu imti tiesiog mėlyną spalvą, nes turiu tikrai daug visokių siūlų, čia vat rožinė, čia geltona, ten oranžinė, taip toliau galiu bet kokį siūlą imti, tai vat, bet turėkite omeny, kad siūlo nėra šituose rinkiniuose. Tai vat būtų tiek mano šio progreso ir rinkinio atidarymo. Vat, parodžiau, kaip pradėjau, kažkada neturiu aš jokios sagos ir nieko, aš neskaičiuosiu karoliukų. Karoliukų skaičius yra parašytas ant rinkinio, tais metais, kada baigsiu, aš tiesiog tiems metams priskirsiu būtent tą patį vat, skaičių. Stengsiuosi pabaigti būtent per tuos pačius metus, kaip ir pradėtas. Pradėjau pernai aš tą, bet pasiūnėjau, matėt patį ten. Bet nieko. Žodžiu, jeigu aš baigsiu šiemet, tai aš parašysiu tiesiog skaičių šiems metams ir viskas. Tai vat būtų tiek to mano pradėtuko. Toliau aš jums parodysiu dar vieną pradėtuką, kurį, na, praktiškai jau ten pabaiga. Tai pokia iš tų, kurie buvo rodyti VIP, kurie atėjo su manim į šiuos metus. Tai Dimensions ir turiu taipogi vieną Dimensions pabaigtuką, bet toliau tęsiu aš viską su pradėtukais ir pačiais procesais visais, kurie atkeliavo su manim. Taigi štai mano Dimensions kojinė, tai būtų Dimensions Snow Globe, Santa Snow Globe Stocking. Koduko aš dabar vėl nepasakysiu, kadangi kažiai, ar aš jį kur nors esu užsirašiusi, bet pasipildžiu printerio kasetes, todėl aš manyčiau, kad drąsiai galėsiu vėl viską vesti į savo sąsiuvinytą, pabaigtų kaip parašyta čia, neparašyta tik tai kodukas. Žodžiu, mano toks būtų progresas, toks galima sakyti,
juokingas progresas, nes jisai praktiškai jau pabaigta. Vat ir kalbant apie tai, kas buvo ir kiek dabar yra, tai buvo 89,84% padaryta sausio mėnesiui. Į šiuos naujus metus aš atėjau su 7730 kryželių, tai buvo 28,87%, tai nebuvo netgi 30% padaryta. Padariau 16320 kryželių būtent praeitą mėnesį, sausio mėnesį, ir jau šį mėnesį aš padariau, nežinau tiksliai kiek, ten virš 800 skaitosi tų kryželių. Ir turiu dabar jau 95%, todėl jūs mato dabar 95%, tai yra, man belikę tik tai keletas kryželių kažkur ten pradingusių ir nepabaigtų, pavyzdžiui, ten tam snauglaub, čia yra dvi spalvo žalio, trys kryžiukai, čia yra, nu, tokios skilutės, vat, nedidelės, čia viskas, daugiau nėra niekur kitur, tik tai vat šitie, vat, jau padaryta yra mazgeliai, French knots, ir padaryta tik tai viršui, dar čia yra jų tikrai labai daug pačiam tam snauglau, bet aš noriu pirmiausiai pasidaryti visą backstitchą ir toliau leisti žemyn, nes na, nuo tų pusinių ir bandymo užkišti siūlą už pusinių, man gavosi taip, kad vis nuolat atsilaisvina medžiaga iš rėmo. Tai aš stengiausi kiek įmanoma pabaigti visus pusinius viršų ir visus mazgelius. Dabar man tai reikia padaryti kuo daugiau backstitcho viršui, tai man reikia padaryti prie juostos. Čia bus iš trijų gijų auksinis. Ir dabar aš netgi nežinau iš tikrųjų, ar man jį verta ten daryti, nes nu, bet kuriuo atveju darysiu coachingą. Bet jeigu darysiu. Ir nežinau, ar verta man ten daryti, nes aš ar taip nieko nerašau. Būtent dėl to, kad turim, mes visi jau turim tas kojines. Ir toliau, ką aš norėjau pasakyti, ar bus auksinio siuvinėjimą akinukai. Todėl, kadangi trys gijos, čia yra taipogi trys gijos, galbūt kiek tamsesnis šis yra. Nei kiek netamsesnis, realiai vienodai, tik tai šitas yra iš trijų gijų. Tai man labai gerai, įveriau į adatą, atsikirpau tiek, kiek reikia ir viskas, nereikia sudėlioti ten jų ir taip toliau, kaip čia. Tai tas metalikas greičiausiai ir bus keičiamas, tiesiog aš jį pasiliksiu jau atskirai, netgi pasidėsiu, kad ten, kada, kai reikės ten vienos gijos ar ten kokį nors taselį padaryti. Žodžiu, vat štai tokį metaliką naudosiu, jisai yra trijų vat gijų iš karto ir nieko ten per daug nereikia. Čia yra berods, geras klausimas, kiek čia yra metrų. Na, priviniota, tai yra begalė jo, tai man čia ilgam užteks. Ir nežinau tiksliai, ar darysiu ten tą backstitchą šito vat vietoje ar tam viršui. Tai man gražu ir raudona. Kadangi nieko nerašiau, tai ten kažkokio pabrėžtinumo irgi nelabai reikia. Parašyti ten Merry Christmas irgi neišeis, nes labai didelis žodis, ilgi žodžiai abu. Ir kažkaip, na, nesinori, kad ten bereikalą prikrūst kažkaip. Man atrodo, kad užtenka ir taip. Tuo labiau, kad vardą rašyti nereikia. Na, ir čia man liko aplinkui kepurė ir, žodžiu, ten plaukai visokie backstitchai. Taipogi nosį ir akis aš jau padariau. Čia berods dar bus šiek tiek antakiuose backstitcho. Na, ir iš viso liko tikrai nedaug, liko 5%. Aš galvojau, galbūt šiandien iš pačio ryto sėsiu, padarysiu, tada filmuosiu. Bet nesigavo taip, kadangi pašninkas atnešė man visokius karoliukus ir taip toliau, tai darau būtent video tam, kad paskui galėčiau ramiai ir pabaigti. Galvoju, iš tikrųjų šito aš darbelio netgi nerodysiu, kadangi jisai
Na ir taip ir taip jau pabaigo. Ir galvoju, darysiu video atskirai, bet kol kas, kol be backstitcho, tai pakankamai gerai atrodo. Norėjau būtinai parodyti, kad vat, būtent taip atrodo jisai be paties backstitcho. Tai dar užsidės backstitch ir atrodys dar geriau. Man truputėlį buvo keista plaukai ir pati kepurė, nes čia vat, būtent eina ten, kur kepurės kailis toks, na, tamsus mėlynas ir pilkas siūlas, bet dabar per kamerą, kai žiūriu, tai atrodo viskas labai puikiai, manau, backstitch, kai užsidės prie da backstitch bus tamsus, tai manau, kai backstitch užsidės, atrodys viskas puikiai. Tai vat, šis darbelį aš planavau šiems metams pabaigti. Jis tai man buvo pažymėta šeštų numerį netgi, pabaigti visą pilnai. Ir, na, per patį pirmą mėnesį, galima sakyti, man taip prugavosi. Bet tai iš tų 11 dimensions, kuriuos aš parodžiau, aš pabaigiau, galima sakyti, jau galima sakyti, kad pabaigiau tų. Dabar aš jums parodysiu savo tą pabaigtuką, kuris toks nedidukas. Įmaišysiu į progresus. Vat štai toks mano pabaigtukas. Aš jį truputėlį čia taip paplankščiau, kad matytųsi labiau. Vat tai bus Dimensions Gold Petite Joy Ornament 7008844. Tai yra 11 cm dydžio, toks kvadratinis. Aš kadangi jo neskalbiau ir nelyginau. Tai ten truputėlį negražiai atrodo ta medžiaga, bet dabar galima va, taip sulankščius parodyti. Vat, 18 Ivory Aida, 18 kaunto, buvo daug siūlų likučių, kai kuriuos likučius aš esu panaudojus kitams rinkiniuose, kai kur esu sudėjus į tokią, vat, kur pasidarius organizerį, planšetę, vat, susirašęs kodukus ir tiesiog smeigiu. Tai vat tokie blendus, jeigu ilgas būna, aš išskiriu ir sudėlioju atskirai jadatas ir taipogi ten į tą savo organizerį gamintą įsidedu. Arba tiesiog išmetu, nes siūlų tikrai turiu daug. Kiekvienam siūlų likučiai skirtingai, kiekvienas skirtingai siuvinėjom, kažkas taupo, kažkas visiškai netaupo, kažkam tai neaktualu taupyti. Dimensions siūlus, tai realiai likučiai irgi prasmės parodyti nėra jokios, kadangi kiekvienam skirtingai lieka. Vat, kas bus iš šio darbelio? Na, jisai toksai turėtų būti kaip pakabutis, manyčiau, nes būtent ir ant paties viršelio matosi, kad kaip pakabutis toks. Tai ar darysiu tokį, nežinau, galbūt darysiu išpūstą kaip pinkypą. Kol aš nuspręsiu, ką daryti, manau, gausis ir kitus išsiuvinėti, nes aš norėčiau pabaigti savo visus mažuosius rinkinukus taipogi, nes man reikia dėžių. Tai mažieji rinkinukai, manyčiau, kad reikėtų tiesiog visus išsiuvinėti, tada paimti ir bandyti kažkaip pavidalinti. Aš neskubu su jokiom dekoracijom ir taip toliau, nes dekoracijų namuose pilna ir yra. Aš siuvinėjau dėl malonumo. Todėl, kad man pastovės išsiuvinėtas, aš problemos nematau. Tuo labiau, kad siūlus panaudosiu kažkur kitur, galbūt kokį nors ant plastikiuko išsiuvinėsiu, kurio neturiu nusipirkusi ir vat, būtent reikia, tai siūlai lieka bet kuriuo atveju. Kalbant apie patį būtent šitą darbą, tai labai daug backstitch'o. Backstitch'o aš padariau, nežinau, per valandą, per dvi, gal labai greitai įėjosi, bet jo buvo ten gal 30-40% pagal sekas skaičiuojant, tikrai labai daug buvo backstitch'o. Tai realiai pusiniai, pagrinde yra pusiniai ir backstitch'as, kryžiukų pačių buvo mažiau negu backstitch'o ir pusinių pagal sekas skaičiuojant. Tai jie buvo daugiau vat, gėlės, kur balti buvo pilni, lapeliai, uogos. Šiek tiek paukščio buvo pilnais, vat vėl uogos lapeliai ir, na, vat čia šiek tiek. Taipogi čia buvo irgi pusinių pačiuose lapelius. O visa kita yra pusiniai, visas fonas aplinkui čia pusiniai, ai, dar vat balto riemelio čia šiek tiek yra,
kur pilnais Joy parašyta, bet ten irgi po kelius kryželius matos. Tai aplamai viskas yra pusiniai ir backstitches, galima sakyti. Prancūziški mazgeliai buvo 5. Kažin, aš čia nepraleidau prancūziškų. Nelik nematyti ant viršelio. Nors ne viskas buvo pažymėta, sako, 100% tikrai nepraleidau. Tai va štai toks darbelis. Norėčiau dabar siuvinėti su kardinolu, bet aš kažkaip pasižadėjau savo nepradėti ir kol kas nieko nenoriu pradėti, kadangi bandysiu atsikratyti rėmais, tai man reikia įsiunėti keletą darbų, kurie tuos rėmus įdėti. Ir aš tuos rėmus greičiausiai mesiu lauk. Vat, todėl manau, kad pirmiausia reikia kažką pabaigti iš tų, kas pradėta. Į naujus rėmus sudėjau būtent mirabilies, kuris parodysiu galbūt kitam video, nes jau dabar matau, kad išsiplėčiau labai daug apie šituos. Ir dar liko man parodyti 3 darbeliai. Tai vat štai toks pabaigtukas, štai toks progresėlis jau visiškai pabaiga. Aš turiu dar vieną pabaigtuką, tai bus mano ir startas, ir pabaigtukas. Vienas parodysiu vėliau. Neturėsiu viršelio, taipogi ir planšetės irgi nepasiemus parodyti. Todėl manau, kad labai daug kas atpažins ten tuos seneliukus Anas Petunovas. Netgi nelabai varginausi, įdėsiu nuotrauką greičiausiai į video patį. Tai vat, toks mano būtų didelis progresas per sausio mėnesį. Pasiuvinėjau dar aš 1000 kryželių Dimensions Paris Market, bet nu, manau, kad neverta rodyti. Vien dėl to, kad tikrai nedaug. Jeigu burtai iškris man kitą mėnesį, tai aš parodysiu daugiau ir bandysiu daugiau pasiuvinėti. Tai toliau keliausim su 12 gražuolių, jos daugiausiai vietos užima, todėl norėsiu pirmiausiai atsikratyti tuo pačiu progresu. Ir susitiksim už sekundės. Na ir žiūrim, ką turim mes su 12 gražuolių, kadangi 12 gražuolių mano video tokio kaip atskiro nebuvo, aš galvojau darysiu kas kažkiek laiko, nes reikia ten ir tipo, na gal praskalbti kažką tokio, bet realiai šitą darbą užsukti atgal ant rėmo yra, nežinau, keiksmažodžių lavina pasipila ir visa kita. Tai tikrai labai sunku yra tai padaryti ir kadangi vėl atsukus, vėl iš naujo tempti ten, kai tiek daug medžiagos, sunku vėl užvyniot viską ir vėl vidury lieka neištempta ir panašiai, tai aš tiesiog nusprendžiau rodyti taip, kaip yra ir parodysiu dabar tiesiog, kiek yra viso padaryta, tai būtų vat šita dalis, tai yra viena mergina padaryta jau, išsiuvinėta, toliau aš keliausiu, manau, kad šiemet bus pusė merginos ir ta dalis kažkokio ten uolos kažkokios, tarkim. Bet ir padariau pakankamai daug per visą gruodį ir sausį. Ir man atrodo, aš nerodžiau jo pradėtukų ir nerodžiau ataskaito, bet ne, turbūt, kad nerodžiau. Tai padariau aš viso 3 linijas, ir nes man trūko iki metų planų, todėl man teko pabaigti. Ir čia tos 2 linijos tikrai labai nedaug kryželių buvo, 2600 berods, nepasakysiu dabar tiksliai. Žiūrim, ką turim. 2636 ir šiuo metu yra 11,28%. Vis dėlto aš dar kol kas einu pagal planą, kadangi pernai aš padariau šiek tiek daugiau, o šita juosta buvo mažesnė, tai galima sakyti išsilygino. Ir tai šiek tiek virš plano yra. Dabar 2 juostos bus taipogi vienas iš tų mažesnių. Todėl manyčiau, kad man teks truputėlį daugiau pasiuvinėti, galbūt netgi 3 linijas. Bus matyti, nes iš tikrųjų bus labai daug žalios spalvos. Man ta žalia spalva tiesiog, nu, kaip pasakyti, to susižavėjimo tokio neteikia būtent šitam darbe, nežinau kodėl.
kryželiai tokie, nu, nelabai, todėl stengiuosi parkuot. Vat ir tikrai pasilgau siuvinėt, tik tai tiek, kad galiausiai nusibosta, nes labai daug yra tokių vietų, kur siuvinėjama viskas viena spalva, ten kažkokie tarpai. Tai būna, kad pastaro truputėlį nuobodu, bet tikrai nėra nuobodžiau už mirabilie. Mirabilie kai kur yra ten tiek nuobodybių, kad tiesiog užmeti ilgam laikui. Taipogi aš parodysiu savo tuos visus pradėtukus, kurie atkeliavo į šiuos metus, bet greičiausiai rodysiu tik tai tuos, kurie bus suvinėjami. Jeigu pasimsiu kažkurį daugiau pasuvinėti, aš būtinai parodysiu, nuo kur pradedu ir kelintis metais ten buvo pradėta ir taip toliau. Tai stengsiuosi šiemet nesuvinėti labai daug, kad ir pradėtukų, ir nedaryti daugiau pradėtukų. Išskyrus tai viena Anos Petunovos tokie seniukai, kadangi jie yra nedideli ir vieną mėnesį padaryti, aš vis dėlto turėsiu pabaigtuką. Pilnai, 8 netgi ne vieną. Tai toliau matysit, ten bus ir pabaigtukas, ir progresas tuo pačiu. Tai kadangi nusprendžiau atsikratyti dar keletos rėmų, tai man realiai reikėtų pasibaigti nemažai dimensions, nes jie yra sudėti į tuos rėmus, kurie ne patys geriausi ir kurie, na, su kuriais man sunkokas suvinėti. Tuo labiau, kad aš gavau keletą naujų rėmų iš Needle Needs. Ir bandysiu tiesiog naudoti būtent arabeską, omanik ir needle needs rėmus. Vat, todėl siuvinėsiu tuos, kurie yra tokiuose prastesniuose rėmuose kaip LBC. Jie bus palikti galbūt netgi kaboti spintoj ten dėl kažkokio tam vieno ar kitokio dydžio ten darbelių. Bet realiai tai stengsiuosi atsikratyti ypač tų, kurie jau netokie geri. Na, apie 12 gražuolių aš per daug neįsiplėsiu, ten kaip ir buvo 99 spalvos, taip ir liko. Viena yra pabaigta jau spalva, kurios nebus, bet manau, kad tai didelės reikšmės nėra, nes nesudaro. Liko 98 man dar spalvos. Vat ir siuvinėsiu, rodysiu savo visą tą progresą, taip kas mėnesį, kaip gausis. Vat. Toliau yra mirabilija Andromeda MD149 ir būtinai aš įdėsiu nuotrauką, kadangi aš originalią schemą turiu, o kur yra viršelis, aš neįsivaizduoju, kadangi aš net nežinau, ar aš jį gavau iš eglės, nes tikrai neradau. Ieškojau visur, atitraukiau netgi lovą ir spintas ir visa kita, ir tikrai niekur neradau aš to viršelio. Tai parodysiu aš nuotraukoj, pačiam video ir manau visi ar taip jau pažįsta šitą progresą. Planuoju aš ją pabaigti, kadangi buvo padaryta šiems metams 29,69% buvo padaryta jau šiems metams. Tai aš pasėdėjau ir padariau 2488 kryželius, kas pavirto dabar jau į 55,66%. Tai vat prieš jūs dabar yra būtent daugiau nei pusė padaryta. Ir tai viena iš mažiausių turbūt mirabilijų tokių, jau, kur na, kažkoks siužetas yra, kad sėdė ant akmens ir laukia. Žodžiu, tokia mažesnė iš tikrųjų, bet na, siuvinėti yra pakankamai nuobodu, ypač jo tėvo plotai tokie. Dabar prasidės pats linksmumas, nes prasidės ten jos tas kūnas ir ta tokia kaip skraistė ir taip toliau, ir plaukai, todėl bus, manau, įdomiau. Ar turiu du kreinikus, kurie įeina, aš net nežinau. Man atrodo, kad yra vienas bent jau, tai tikrai šiaip tai nežiūrėjau. Nežiūrėjau taipogi ir karoliukų, bet čia, kiek aš mačiau nuotraukas, tai buvo lygtais sidabriniai balti ir dar kažkokie, bet na, aš juos susirasiu. Bet kol kas siuvinėjau dabar tik tai DMC ir bandysiu siuvinėti tuos tom dienom, kai bus tarpai tarp kažkokių kitokių darbų. Tai šis darbelis nekeliauja jokius
salos, jokius projektus, niekur, aš įsivinėjau, kadangi aš jį jau kelintą kartą sapnuoju, sapnuoju, kad aš baigiu, todėl nusprendžiu, kad būtų laikas, taipogi noriu atsikratyti tais rėmais, vat, todėl ir suvinėjau būtent šitą darbelį. Taigi, na, apie Mirabiliją ką daugiau, aš manau, kad kai bus daugiau progreso arba bus kaip pabaigtukas, tada bus galima kažką ir kalbėti, o buvo padaryta tik tai, vat, galima sakyti, šita pusė. Na, va čia viskas, kas kitos spalvat iš padariau ir ši čia daug maž užpildžiau. Taip pat maždaug šita pusė buvo padaryta ir dabar va patapo 55%. Labai įsiplėčiau apie pirmus, todėl aš paskubėsiu ir parodysiu Anos Petunovas. Tai buvo pradėta sausio 4. Įstojau į Monikos sal, kuris yra 12 žaisliukų per metus, tai yra vieną į mėnesį. Ir kadangi aš labai jau norėjau šitų žaisliukų, tai yra Anos Petunovas 8 iš viso, tai paveikslėlį jie vaina po 4, kiti suvinėja gal ten ant plastiko, bet realiai padaryti ant plastiko backstitchą, kuris yra, na, keista, bet iš tikrųjų ne lygiai einantis, ne taip, kad vat būtent į kryželio kampą ir kažkas tokio. Todėl ant plastiko tik, na, nežinau, nerekomenduočiau. Darysiu, kaip kažkada gavau dovanų, vat štai tokius, tai darysiu kažką panašaus į šituos. Todėl tas pieštukas, kuriuo apibrėžta, ten nekreipiam dėmesio, nes aš turiu 8 cm tuos putplašio kamulius. Ir šitas telpa į 8, todėl aš pasižymėjau čia 10, čia man tiek iškirpti reikės, o kitus aš turiu 10, todėl aš manyčiau, kad po 1 centimetrą palikti, todėl aš išsimatuosiu čia, kad būtų 12 ir tada centruosiu taip, kad 12 bent jau būtų centimetrų. Na ir suvinėsiu sekantį. Tai jau vasaris prasidėjo, man būtų kaip ir laikas likvidacija ir Monikos sal suvinėti va šitą darbelį. Bet norėčiau pabaigti pirmiausiai Dimensions Coin'e. Tikiuosi šiandien aš ją pabaigsiu. Ir nežinau, ar imsiu eglutę, ar imsiu seniuką. Greičiausiai imsiu seniuką suvinėti. Ir man gausis turbūt, kad 4 darbeliai čia. Eglutė turbūt, kad tilps irgi. Ir, nu, maždaug taip, galbūt 12. Nežinau, bus matyt, turbūt, kad tilps 4, galbūt ir 3, aš didelės problemas tame nematau, nes medžiaga, nepasakyčiau, kad čia yra labai pati brangiausias Vegardo Murano Evas medžiaga, bet galima sakyti taip, kad aš patį pirmą pasitaikiusį paėmiau ir suvinėjau. Tai būtų splash su rožiniais taškeliais. Griebiau, galvojau iš pat pradžių, kad imsiu mėlyną su baltais taškeliais, paskui nusprendžiau, kad turbūt, kad tam burbulą nelabai gražiai atrodys, tai pasiėmiau pačią vat, baltą, įkišau ranką ir išsitraukiau. Iš tikrųjų, netgi galvojau, kad imsiu visiškai baltą, bet paskui kažkaip norėjusi kažkokio, nežinau, žaismingumo turbūt. Ir todėl, kad dizainas pats visas yra raudonas, rožinis ir panašiai, su žaliu. Tai manyčiau, kad šitas rožinis splash tiks būtent tiems kamuliukams daryti. Tai vat bus tokie žaisliukai. Na ir baigiau per 3 dienas, tai yra 1178 kryžiukai, būtent šis darbelis, toliau bus seniukas turbūt, kad daugiau kryžiukų. Tai bandysiu suvinėti per 2 dienas, per 2-3 dienas ir atsiskaityti projektams, kad galėčiau suvinėti, ką norėsiu, jau tada, kai bus viskas atsiskaityta. Tai manau, kad šiandien dienai būtų tiek, daugiau kaip ir nieko nesuvinėjau, skyrus Dimensions Paris Market, Paryžiaus tą turgų, vat ir dariau šiek tiek karoliukų, bet ne per daugiausiai apyrankės ir viskas. Turbūt, na, turiu pirkinukų tie žvyneliai, bet nemanau, kad ten bus įdomu, nes tokios pačios spalvos buvo didesnių tik tais ir jau matyti, tai, kažin, ar verta, na, čia, štai tokie, visi yra 4 mm, tai
Manau, kad aš kažkada parodysiu vis dėlto savo visus karoliukams skirtus kristalus ir visas priemonės. Tai tam bus viskas matyti, nes jau dabar nebeužsakinėjau daugiau. Dabar tik tai laukiu, kad ateis kas nors ir kas užsakyta ir viskas. Todėl manyčiau, kad atskirai darysiu karoliukų video. Tai va, tikiuosi jums patiko. Nepamirškit paspausti laikus ir prenumeruoti ir tą varpelį, kad išmestų YouTube į pranešimus, kad išėjo naujas video, komentuoti, na ir susitiksim kitą kartą. Ate, ate.